Labadiena, žiūrovai, sveiki atvykę į Eternal Damnation šeštą epizodą. Nežinau, kokį ilgumą aš to žaidimas, bet jeigu dar žodžiu, tada reiškia, jis nėra toks trumpas. O, užsidėjau šarvus. Gerai, tai nežinau, kur čia reikia eiti. Pašaukt negalima, stupti čia negalim. Take this place here. Gerai, tai ką čia daryti, aš nesprantu. Kas ten? Grįžti taip pat negalim atgal. Nors ne, galima atgal grįžti. Pamėginkim tada. Reception. Kiek pamenu, per posto žaidimus nebūdo veiksmų mygtuko. Strigau. Kaž... O va. O jeigu čia... Ai, čia tikrai neišsispaudinu. Kur reikia eiti? Vestai. Gal... Eik tu šinkt. Iš kur jūs čia? O, man pačiai net neskaudo. Taigi, čia pasmeisiu tu visus. Slėgi visai, kad mes negalim praeiti pro čia. O tai... Ne, negalim ten eiti. Reikia surasti aplinkinį kelią. Galbūt pro langą galim iššauti. Gražiai galvos išsitaško. Žiaurus žaidimas. Kur reikia eiti? Čia tuščia. Pro langą išlipti negalim. Kompiuterį pasinaudoti negalim. Ganeša taip pat nepadeda. Sako, aš ne tavo dievas, eik šalin iš čia. Tai jeigu čia kraujas... Ten kažkaip reikia. Bet tai kad nepratelko. Atrodo, kad tu pastrigai. Viskas gerai, dabar nebeik ten. Geras, nežinau kad... Kur aš čia atsirado? Tai čia ne pati pradžia. Eik tu šiek pati pradžia. Nenorėjau aš čia eit. Tačiau iš tiesiog turi vieną gerą dalyką. Tai... Eigi... Čia tas pats kestas per aplinkui. Ar iš tikrųjų čia tai? Tik čia. Ne, atrodo, kad mes apėjom. Nesąmonė, bet tai... Labai gerai. Kai iš čia per kambarys. Iš ką kankino? Tuščia. Tai reiškia, čia nieko nėra. Kažkieno graži širdis. Lova patogi. Kiek dar ta ragina čia šūkos? Tuščia, čia nieko nėra. Nebent reikia į ten. Tik čia. Dabar dar garsiau jokis. Čia. Mano į televizoriją. Tu čia klikoji. Gerai, vėl darom Half-Life style. Bet, kad man turdo, aš čia jau buvo.
Крепчайшая арена. А что я бывал? Так еще перня самыми. А что роточало, а что? А еще не вы нас упронто. Как что на это радо? Туалетас. Bet tai iš tikrųjų čia tas pats kelias iš kitos pusės. Ką man tada čia eiti? Bandykim grįžti atgal, pro tą skylę išlysim. Kur dabar jis čia buvo? Atrodo, kad jis čia atėjo. Ai, čia daug kas šviečia. Šeimos nuotrauka, graži šeima. Kur buvo ta skylė? Čia. Vat kodas mačiau, kad čia, pamaniau, kad čia yra pati pradžia. Kaip galima tokią žymę padaryti su tokiu ginklu? Taigi pasisukęs aš padavau tokią pačią žymę. Tikrai ieškom, kurgi aš šiandien neten nuėjau. O jeigu dabar nulipsim į apačią. Sakiau, čia yra aplinkui, ta pati vieta. Gerai, tada mes ėjome pro čia. Peršokam per šitą. Ir vėl, ne. Jei va, čia ta vieta. Galva. Galim išsimaudyti. Gaila, bet negalim, nes neveikia. Kas čia? Taigi aš nuo čia pradėjau. Ai, ne, aš nuo čia pradėjau. Ne. Ai, nesvarbu, nuo kur pradėjau. Baigi galvoti, kaip mums išėjai. Gerai, reiškia, aš čia buvau. Ten buvau. Eki gerai, išieškoti visas vietas. Čia pažiūrėkim. Čia kėdės tas kambarys, tačiau čia nieko nėra. Tai kad čia tuščia yra, tai ką aš jau galiu surasti. Čia kaip garsiai juokiai. Ai, aš pro čia atėjau. O ten toliau nuėti negalim. Ne, tai eik tu šit, kas čia vyksta. Nėra čia kur eiti. Galbūt, kas čia buvo. Galbūt, kaip nors dar mes surasim šitą kelią. Žinau, labai neįdomu žiūrėti, kaip aš vaikštau iš vienos pusės į kitą. Ką aš galiu padaryti, kai šitą žinimus nesąmonę? Neaišku, kur čia reikia eiti. O aš dar jau taip norėjau pažaisti. Tačiau kas iš to? Tau, kad čia mums reikia eiti, bet... Kad neišėjome. Na, iki šiuo. O jeigu šiukšlinė. Tai ką sugalvojom? Žinau, kad tai maža tikimybė, kad mums pavyks. Bet reikia išmanyti visas galimybės. Gerai, turim šitą. Bet pasimkim šitą. O palaukai, pasimkim šarvus. Langų išrakti negalim. Na gerai, dabar parodysiu tai, ką sugalvojau. Kokios dar nesakau.
Кто я? О. Ничего параями. Gerai, ėmė prie to plano. Va, manau, kad reikia. Iššaut. Taip ir sakiau. Genijus ir vėl iššauna. Jei, aš genijus. Galėjau anksčiau pagalvoti. Kažkur aš čia iškeliauju. Graži muzika. Mes turim gerą ginklą. Jei kas užmušėm visus. O, smagu. Gerai, meškai, kas čia nori numirti. Eik, tu šitie turi ginklus. Reikėtų mums geriau užsisaugoti. Gerai, dabar jau galim rizikuoti. Ir nesprantu, kodėl aš tame kaip su ginklais blogai. Slėgi turi. Eik tu šik. Vieną kulką galvą reikia užsitraukti tą ginklą. Tai viskas gerai. Tie šarvai labai gerai padeda. Ko aš čia per ginklą? Vėl, kad negalim paimti. Dar vienas geras ginklas. Galbūt mums reikia iš to namo. Ne? Kokia mašina, low rider? Negali... Vėl užstrigo. Bent vieną dalyką gerai sukūrė. Tą atstrigimą. Ką dabar čia daryti? Čia kažkiek gyventojai būna prie tos psichiatrinės. Gražios namas. Turėtų būti ir priešų. Ne, bet atradom kitų labai vertingų dalykų. O vieną kulką šaudu. Savo gražiai tikrai kulką. Štai, suvinojau šios. O, dar šaudu čia. Du pistoletai. 1000 kulkų. Labai pradės eiti su kulkom. Kas čia per šūdai? Galbūt reikia čia eiti. Pora čia kažkokia. Negalime čia eiti. O, krepšinas. Kur kamuolys? Ai, čia bažnyčia. Bet ir mes čia niekur negalim eiti. Nebent galim čia. Ai, galim čia, tada gerai. O, baras kažkoks. Kuris turi kulko. Ir daug gyvybų. Žaidimai. Kulas. Pinigai. Išėjimas. Vis, atsibos, dabar šaudom su automatu. Po dvi kulkas aš šaudu. Atsitup. Taip, netaiklė, šaudu. Kas dar nori sukti? Tiesi.
Tai mirsiu. Užsisaugom. Gerai, manau, tada užbaigs epizodą. Žinau, kad pradžia buvo labai bloga, bet... Vis tiek. Pagaliau radom kelią ir daug geriau dabar. Ačiū, kad žiūrėjote, pasimatėm.